bye-bye. Jules, ăsta este bani, Emil. Mai, ce mai, cum a fost, pagau, mă, nu-ți Отворил Древернон. Мишкинать, это не лакста. Бандисю гал iki Klaipėdos šiandien pavaryt. Turbūt žmonės miega, šiandien nori triukšmauti. Ir vėl labas rytis kitą kartą. O mokai žvejų, biški už juokventės. Sustojau ir naktas važiavau, biški paplaukiau. Ir šiandien vėl į jūrą bandysim plaukti. Paplaukit. Ir pranešiu kaip sveikia. Senokai buvo eterijau, tai nebemoku reikėt. Sumanimas toks, kad netikėtai vakar sužinojau, kad mane vėl išleidžia žmona pasilakstyt. Tai greitai lindau į prognozes, pamačiau, kad jos rodo palankų vėją sulakstyt iki Gotlando ir atgal. Senai buvau. Jūra šiemet nebuvau, gėda. O dabar jau Liepos 21. Tai turėjom tam tikrų darbų, juos kaip ir einam į pabaigą. Ir atsirado proga man čia išlėkti. Tai aš ją ir naudojuosi. Ir daugiau pamatysit, kaip seksit. Toliau dabar varau iki Klaipėdos, susidariau sąrašėlį, ką greitai reikia nusipirkti, nes vakar atvažiavau trečią nakties, greitai išplaukiau iš Drevernos, pavariau porą valandų ir vat atsidūriau prie Kiaulės nugaros netoli ir šiandien varau dar iki Klaipėdos į parduotuvę nusipirkti vandenilio. Nu va, formalumai atlikti, buvau parduotuvėj, nusipirkau vandens, Coca-Cola's ir bananų. Dabar 9:30, prisidaviau muitininkam, pasieniečiam, kaip jo vadina, pasieniečiai. Ir tuoj plauksiu pro vartus už mane smiltinę. Vėjas smagus, nedidelis, bet nu, po truputį ir nuplauksiu. O, plaukiu va šitaip. Kuris laikas, dabar jau 2:30, nuplaukiau 23 mylės ir kažką tai pamačiau jūrą nematytą, nežinau kas ten yra, įdomus reiškinys, jau čia oras patelė kodinas, bet tai pirmą kartą matau ją tokią, gal pabandysiu arčiau praplaukti, tai patumuosiu, kaip ten atrodo. Turbūt už inkaruotą, gilis nėra didelis, 40 metrų. Ir gal šiandien kažką tai stebi.
įdomu, kurio šalies širmus ar švėtų tokių. Mes plaukiam 4,5 mazgų greičiu. Tai neblogai gal. Nu, artėjom link vakaro, dabar yra 8:30. Šildau flekį. Turiu nuo likusi nuo varžybų. Iš Lenkijos parsivežiau. Nuplaukiau 9 mylės, liko 7,3 greitis, apie 4 mazgus. Vėjas nedidelis. Zenius vairuoja. Ir judam į priekį. Nuplauktas 54 mylės per 12 valandų. Ir lydim saulę jau. Prasidės naktinis budėjimas. Draugelis tupi. Paukščiukas atvarė kažkas. Su kumpo snukio. Atrodo plėšurus. Bet varo turbūt jisai kažkas per jūrą tolin. Neaišku, kur sustoja palsėti. O gal per naktį plauks. Nežino. Saulė ten. Leido. Greit 4 mazgai ir vūrų dafiga. Pusę kelio. Šiam 2 mylės nuplauktas. Šiam 2 liko. Taip atrodom. Kreivai, šleivai. Saulė teka, labas rytas. Oi, ką mes čia turim? 8 mylės per naktį. Nu, per 20 valandų. Liko 36. Nu, pjaunam toliau. Nu, va, pagaliau matosi jau žemė, Gotlando. Šita liko 6 mylės. Gavau lietaus škvalą ir vėjo nemažai. Čiuožiu tik tai su Genuja ir pakankamai neblogų greičiu. Buvo net iki 7 mazgų pakeilęs greitis, tai greitai. Tai va, pailsėsiu kelias valandas ir važiuosiu atgal. Žiūrėsiu, koks oras. Jeigu oras leis, pasivažinėsiu su dviračiu, nuvažiuosiu į kitą tokią įlankėlę pasižiūrėti rastelį. Tai va, tokia ir ta kelionė mano. Variau juostelį, kurio pavadinimą net nemoku ištartą ir nebandysiu. Mažas tas išvediškas juostelis, vietos yra. Nereikia 15 bortų šartuoti. O dabar Liepos 22, tai smagiai atkošiau 27 valandas gal štukau. O čia prisišvartavę. Dabar varysiu iki didesnį miestelį. Galbūt būtų paras, atsigersiu alaus, pažiūrėsiu kitą pusę ir iš kokių poros kreitas gal 4 valandų plauksiu gal, nes tikslas kaip ir pasiektas, tiesiog norėjau pažiūrėti kaip šitas astelis atrodo. Išleido, atplaukiau, pažiūrėjau, pasivažinėsiu keletą valandų ir varysiu gal. Varau susimokėti dar. Varau į kitą uostelį dabar. Apžiūrėsiu, kaip ten atrodo. Susimokėjau už uostą 13, man atrodo, eurų. Ai, nors aš kelias valandas stovėsiu, nenubėdinėsiu gal labai smarkiai, bet bus pačiam ramiau. Gerai, lakiu 5 km iki kito uostelio. Tai, man atrodo, pusvalandukas ir nuvažiuosiu. Čia jau šitam Gotlande aplink jį galima savaitėm plaukti. Būtų ką veikti. Nu, to prasme, nebūtų ką veikti labai smarkiai. Čia
nėra labai didelis visi, bet tų astelių turi daug ir gali kiekvieną dieną vis kitam nakvodamas. Jis yra tokiais, jis yra plūtšpai. Va, čia ta įlankėlė, kur aš atvariau. Tie tradiciniai, senoviniai viešbutis turbūt čia kažkoks, bet daugiau nieko kur nerodo, kad čia būtų. Tai va, tai varau į kitą stelį. Ai, dar norėjau pasakyt, kad išmokau pavadinimą Vandburg. Stelis vadinasi. O šilumos ir liuklis. O į kitą, kai nuvažiuosi, pasakysi pats pavadinimus. Na, pafilmuok, labai gražiai atrodo, tie malūnai išlindę iš miško. Kogi nepafilmuoji? Kiekvienas save gerbiantis ūkininkas turi turėti po malūną. Jeigu nori ir su kaimynu pasimatuoti, du tada turėti. Arba kemperį. Įburksi, ką važiuoju. Alaus gerti. Kaip kiekvienas save gerbins literatūros mylėtojas, iš karto atvariu į biblioteką. Jaučiu vėjas pučia, bet varom namo. 2 valandas pabuvau Gotlande. Ir jaunam atgal. Nes tokia prognozė. Pradžiai norėjau nefilmuot, kaip čia vyru košė, vaikai atsilošė, žinai. Bet dabar, kai pauoščiu, akūnė. Aišku, kvapų neperduosi, bet nežinau, kas čia yra, kokia tušonkė, man atrodo, kažkokios žvėrienos. Gal kažkas atsivežė į laivą į svečius ir mes nepasidarėm, tai dabar puikiai sueis. Biški svaguna, biški čianai tos tušonkės. Čia greikių košė. Mes vis tiek pjaunam ten daug mazgų, turbūt. Nu va. Gliam, žiauriai greit manojam. Ir už 5 sekundžių pasieksim Lietuvą. Mano savartynas. Ir mano maistas. Tai skanaus, ačiū, čiau, paka. Bam! Ir aš jau namuose, drevernus vastelį, sugrįžau, palsėjau jau, vieną naktį primegojau. Tiesiog buvo labai smagus plaukimas. Pasiekiau, nu turbūt, nežinau kada čia na, išeis pakartoti, tokį pat greitį 10,7 mazgą rodė. Ėjau nuo bangos, nu buvo labai greitai. Ir aplamai greitas plaukimas, tai įveikiu visą maršrutą per 19 valandų. 120 mil per 19 valandų. Tai buvo stipru. Ant vartų gavau gerų bangų, bet viskas gerai. Žodžiu, be jokių didelių įvykių, nuostolių ar nutikimų. Tai va, dabar jau sėdžiu drevernoj ir aš juos važiuot namo. Tai ačiū dar kartą Joanai už tai, kad leido man pasilakstyti. Ačiū Lukai, kad manęs laukia ir susitiksim namuose. Iki.